Krabulas Deikos autoritetas auga. Orakulas nesuklydo ir teisingai išpranašavo pirmųjų rungtynių baigtį. Po atkaklios kovos Lietuva palaužė Didžiąją Britaniją. Tačiau tai tik pradžia. Dabar mūsų orakulo laukia nemažiau sudėtingesnė užduotis. Kas švęs pergalę ketvirtadienio vakarą? Lietuva ar Lenkija? Jokios politikos, tik krepšinis. Žadniai politiki, tilko košikufka. Šį kart krabo nekankino ilgi apmąstymai. Lazdeika žengė tvirtą žingsnį Kevalo, kuris pažymėtas Lietuvos vėliava link. Burtas mestas. Delfi orakulas pranašauja pergalę Lietuvai.